Gerai. Klaus. Tai pirmiausia, pristatykit, kuo jūs vardu, kuo užsiimat gyvenime, kokia veikla jums yra mieliausia. Gerai, aš esu tokia Karolina Masiulytė Paliulienė ir Prancūzijoje, aš gyvenau Prancūzijoje iki Lietuvos nepriklausomybės ir Prancūzijoje aš gimiau iš, mano tėveliai buvo lietuviai, pabėgo nuo Rusų sovietų okupacijos 40-ais ir jie pasiliko Paryžiuje, kur aš gimiau. Ir paskui aš buvau aktorė Prancūzijoje ir po nepriklausomybės, tas reiškia mano jaunystė, aš daug bendrodavau su lietuvių prancūzų bendruomenė, ta lietuvybė buvo labai kažkas man labai aktualu. Ir mes užaugom su šitą meilę, kad reikia Lietuvą saugoti, ginti ir nemažai piketuodavom prie sovietų ambasadą, buvo visokios progos. Ir po nepriklausomybės mano vyras irgi gimė Amerikoje, bet iš lietuvių kilmės irgi. Ir mes nusprendėm važiuoti ir gyventi Lietuvoje metus ir pasilikom. Gal galite papasakot, kada ir kaip susipažinot su Ugne Karvelis? Ugne Karvelis, mano vaikystė, aš visada girdėjau apie Ugne, kaip aš laisvai kalbu su jumis, jūs esate suaugusiai. Jinai buvo kaip juodas avinis, taip, avis. Sakoma juodasis avis. Tas reiškia kas nors, kur jau išsiskyrė nuo visų. Ir jeigu jūs turit prisiminti vieną dalyką apie Ugne, kad jinai nebanali. Jinai buvo tokia įdomi, tokia specifinė, tokia unikali, kaip asmuo, kad šitas yra neužmirštamas. Niekuomet jinai buvo banali. Ir aš visada girdėjau, žinot, visi labai katalikai, ateitininkai pasakė, kad Ugne yra komunistė ir kad su ja labai sunku, nors tėvelis buvo toks geras, toks ateitininkas, mama tokia šviesi. Ir Ugne, jinai bendrauja su socialistais iš Pietų Amerikos ir ką aš girdėdavau, ne? Ir aš girdėdavau šitą. Ir vieną dieną buvo tokia programa per televiziją. Gal jūs pažįstat šitas incidentas, tas žmogus, kur buvo jūrininkas ir kur Simas Kudirka, kur šoko, jis buvo lietuvis, jisai buvo ant prekybos laivo. Ir jisai pranešė, buvo kaip susitikimas tarp du laivų, Atlanto okeano. Ir jis pranešė amerikiečius, tas kitas laivas buvo iš Amerikos, kad jis šoks ant tilto anoj pusė, kad jis nori pabėgti iš Sovietų Sąjungos ir kad jūs girdėjot apie šitą, ne? Nieks negirdėjo. Susidomėkit, čia super, čia herojus. Jis šoko ant tilto. Tarp savęs, jie pasidalino cigarečių, viską. Ir staiga jisai parašė ant cigareto pokelį amerikiečiam, kad aš šoksiu pas jūs už 5 minučių. Jisai šoko. Įsivaizduokit, ir jis buvo jau Amerikoje, tas reiškia ant teritorijų. Ir labai įdomi istorija, šitas žmogus vertėtų susidomėti, kas jis yra, ir jis yra Lietuvoje dabar. Jis buvo grąžinta, kalėjo kalėjime, paskui vėl išvažiavo. Herojus. Ir buvo tokia laida televizijoje apie šitas Simas Kudirka.
Ir reikėjo, jis nenorėjo rusiškai kalbėti. Ir buvo ieškoma, kas išvers į prancūzų kalbą, iš lietuvių kalbos. Ir reikėjo kas nors, kur būtų labai greitas, nes kaip jūs žinot, jeigu išverst yra toks profesija labai sudėtinga, nes reikia neužmiršti, tuoj pat išverst greit. Ir aš girdėjau pirmą kartą Ugnės Karvelis balsą tokia labai, jūs girdėjot, jos balsą buvo tokia aprūkyta, visgi žema, tokia dikcija labai savotiška, iš viso nebanali tikrai. Ir jinai taip greit ir taip gerai, ir aš savo paklausiau, bet yra lietuvė, kur mes nepažįstam. Čia skandalas, no, jinai yra Paryžiuje ir mes ją nepažįstam. Ir vėl aš buvau 15 metų panašiai. Ir aš visada turėjau omeny, kad aš norėčiau ją sutikti, nes įdomu. Ir paskui susiklojo mano gyvenimą, aš sutikau savo vyro, ir vyras irgi labai patriotas, ir organizavom savo bute, tokia paroda, nes žinojom, kad iš Amerikos atskrenda daug lietuvių iš Amerikos, ir norėjom improvizuoti tokia paroda su Pranas Gailius, kur dainininkas iš Prancūzijos, ir Antanas Mončys, skulptorius, kur turi savo muziejus Palangoj dabar. Ir tada Antanas Mončys sakė, reikėtų Ugnę pakviest. Ir buvo gana didelį erdvė, kur buvo tie paveikslai, skulptūrai ir viskas. Ir kažkas skambėjo, ir pirmiausia, toks šuo atėjo prieš Ugnę, čia buvo jos šuo. Dogito vardas. Ir Dogito buvo tikrai visur su ją. Jis buvo kokeris, toks ilgos ausis ir labai mielas. Ir paskui Ugnė kaip karalienė atėjo ir tuoj pat aš pajutau, kad laisvai galim kalbėti, bendrauti, susišnekėti. Ir mūsų bendravimas prasidėjo tuoj pat, nes aš tada kaip aktorė, aš dirbdavau per televiziją, tokia humoristinė programa, kur pasisekė neblogai, bet buvo šitas kaip pasakyti, džiaugsmo, komiška, kaip emisija, laida per televiziją, kur biškį kad dviračių šou. Trupučka yra panašumu, tik turėjom sukurt sketch, žinai, prieš žinios, apie kasdieninį gyvenimą, apie politiką, ir buvo labai juokinga, mes buvom 20 aktoriai ir jau aš 7 metus ten dirbdavau. Bet aš galvojau visada apie Lietuvą ir tas kunigas Petrošius, kur mums buvo mūsų dvasininkas ir nuostabus irgi asmenybė, nuostabi asmenybė. Man davė skaityti Nijolės Sadūnaitės dienoraštis. Ir kada aš perskaičiau tokia labai blogą vertimą, išvertė iš italų kalbos. Aš nežinau, ar jūs žinot, kas yra Nijolė Sadūnaitė? Gal žinot, ne? Ir kada aš paskaičiau jos kalba prieš jos teismą už, nes jinai padalindavo katalikų bažnyčios kroniką slaptai ir rizikavo savo gyvenimą iš tikrųjų ir buvo areštuota. Ir jinai nenorėjo jokių advokatų ir jinai prieš visus KGBistai ir sovietai pasakė, aš jums labai myliu, bet aš turiu jums pasakyti, kad jūs klystat ir kad ką jūs darot lietuviams yra baisu. Buvo toks tekstas, toks stiprus, kad
aš nusprendžiau, ko nors daryti, adaptuoti šitą tekstą ir vaidinti tą tekstą su mano bičiulis Antano Mončio sūnus Kristupas, kur irgi aktorius Prancūzijoje. Ir mes pradėjom adaptuoti šitą dienoraštį ir ieškoti kažkas, kur mums kalbėtų apie Lietuvą. Nes, suprantat, reikia suprasti, gal jums nelabai įdomu, bet ta lietuvių bendruomenė Prancūzijoje buvo ultra prieš komunistus. Tas reiškia, kad tas bendravimas su kas buvo Lietuva, jie nenorėjo jokių ryšių, jokių santykių. Bet kiti žmonės protingesni sakė, kad kunigas Petrošius, Algirdas Greimas, jie sakydavo, bet atsargiai, ką jūs sakot, jie yra čia Lietuvai, mes negalėjome palikti, jie ne visi komunistai, ką jūs šnekate. Jie buvo tikrai susiskaldę į dviejų dalių, šitie, kur jokių bendravimą su dabartinė komunistų Lietuva, ir šitie, kur sakė, jie miršta, jie dabar yra visiškai, jie dūsta. Ir būtinai reikia bendravimo. Ir aišku, Ugnė norėjo bendrauti irgi su jais. Ir mes su Kristofu pradėjom klausinėti Ugnė apie Lietuvą, apie tos papročius. Jinai daug ką mums pasakė, labai daug. Ir mums taip patikdavo, nes jinai kitaip pasakydavo apie Lietuvą. Ir jinai iš tikrųjų mums maitino tą tikrą lietuvybę. Ir nors atrodė, kad jinai buvo pašalinta nuo visko, bet iš tikrųjų viskas buvo viduje. Visa ta lietuvybė jinai nešė su savim. Ir išėjo tokia pjesė, kur mes vaidinom Paryžiuje, tokia trupučka kokia bažnyčia, kur buvo kaip nebe bažnyčia, bet teatras, apačioj yra tokia krypta, la krypta Saint-Agnès Paryžiuje, kur mes vaidinom ilgam, ir paskui festivaluose ir viskas. Ir bet iš pradžių aš jums pasakysiu, nes jūs turit viską žinoti apie Ugnę, kad per tą laiką aš ištekėjau už mano vyro. Ir aš stebėjau, kad aš laukiau kūdikį, kad aš laukęs, comment on dit, taip. Ir aš sakiau, balandžio, gegužės, jeigu aš pradėsiu vaidinti Sadūnaitę, aš bus baisu, nes gal matys, kad aš esu neščia. Ir aš ėjau tą pasakyti Ugnei, sakė, aš taip noriu vaidinti, bet žiūrėk, kas man atsitinka. Ir jinai man tuoj pat nuramino, aš sakė, bus dar geriau. Ir nesimatys, tu pamatys. Tu tik prašyk savo vaiką, kad nesirodytų iki kol tu vaidinsi. Ir žinokit, taip ir atsitiko, niekas nesimatė 4-5 mėnesių. Labai keista. Aišku, tas apranga buvo, aš turėjau toks paltas, bet nieks absoliutiškai nieks nematė. Ir aš prašydavau savo dukrą Lina prieš vaidint, kad prašau, tu netrukdyt, dabar tu nejudėk. Žinai, dabar aš vaidinsiu pusantro valando, tikrai būk rami. Ir kada mes baigėm, tada Lina judėjo, aš judėjau su aplodismentais, kad jau jinai galėjo kvėpuoti. Čia anekdota, bet Ugnė man visiškai ramino, kad tu bus dar geriau, kas yra motinystė, eina su Sadūnaite, kaip tik yra ateity. Jinai man toks gražus žodžius pasakė, kad visiškai. Ir jinai gaila, nes jinai parašė irgi tokią
tokia sena mūsų pjesė, kur nevaidinom arba vaidinom vėliau, labai įdomi. Bet jinai buvo biski ne kontekste ir mes negalėjom jį, bet aš dar turiu tą tekstą, ar kada nors aš jums duosiu, nes yra kada Sadūnaitė kalėjo kalėjime, paskui egzilė dar 3 metus, aš nežinau kur Sibirė, kur net nėra kaip atvažiuoti, nėra kelių, tik tai su malūnsparniai. Ir ten Ugnė įsivaizdavo dialogas su toks grynas sibirietis, kur niekuomet negirdėjo apie Kristus. Ir iš Ugnės pusės, kur buvo labai įdomu, nes buvo labai įdomus tekstas. Kaip tu turi liūdėti kam nors, kur klausia, kas yra Kristus, aš niekuomet negirdėjau, kas jis yra. Ir išėjo toks įdomi scena, kur aš pasakiau, mes vaidinom paskui festivaliuose ir labai intrigavo šitą sceną, nes super idėja, ta konfrontacija. Ir kur jinai sakė, žinai, manau, tavo istorijos apie katalikį, bet visą tą, aš matau tą heroję, kur tikrai Sadūnaitė, bet visada jinai viskai buvo, sakydavo, kad man per daug tą religiją, žinai, nekalbėk man per daug apie tų katalikų, žinai, man visą vaikystę aš iki ausų ir man dabar, bet vis tiek, buvo kažką. Ir jinai surado finansavimo, kad šitą pjesę būtų filmuota, nes jinai sakė, apie tos katalikų disidentų nėra jokių filmų, nieko nelieka, tik tai knygas, o filmas. Ir aš jums, šitas va, la porte, čia prancūziškai, bet apie Sadūnaitę, Aušros vartai, la porte de l'aurore. Aš net atnešiau, kad tada tam laiku buvo dar šitie kasetė. Va, kaip Ugnė, ne tik, jinai norėjo, kad liktų dokumentą ateityje, ir buvo Sąjūdžio laikais. Ant tiek jinai matydavo toli. Ir aš visada stebėjau pati, kaip tas Sąjūdis pradėjo veikti mumyse, net Paryžiuje, nes kodėl tam laiko mes nusprendėm vaidinti apie Sadūnaitę ir aš atsimenu paskutinį sakinys, mes rašėm, kad kada nors Lietuva bus laisva ir mes niekuomet nebeišsiskirsim. Ir matot, kelis metus vėliau tikrai tai atsitiko. Ir paskui, aišku, jinai perėmė per Sąjūdis, jinai pakviesdavo poetus. Ir aš atsiminsiu visam gyvenimą, kaip ji man prašė atvažiuoti į aerouostą, nes buvo nepakankamai mašinos. Ir Marcelijus Martinaitis, Gintaras Patackas, Joninas, visi tie poetai, kur aš žiūrėjau, wow, čia visa grietinėlė, net nereikėjo keliauti kartu, pavojinga mašaka. Ir jinai organizavo tuoj pat, buvo Paryžiuje toks poezijos turgus, a la place netoli Saint-Sulpice, place Saint-Sulpice. Jūs buvot Paryžiuje kada nors? Niekas? Dar ne, tas kažkas. Yra labai pigus bilietus, žinokit, dabar. Ir jūs privalot važiuoti ir pažiūrėti Valdas Papievis jums palydės į Rue de Savoie, kur Ugnė gyvendavo. Va. O kokios Ugnės savybės jūs labiausiai žavėjo?
ugne, jinai buvo kažkas, kur viskas jai buvo įdomu ir svarbu. Ir ypatingai žmonių. Ir pas ją buvo tokia atmosfera, jinai, kaip pasakyti, jinai labai gyvendavo pačiam Paryžiuje, tas centre, kur rue de Savoie, rue de Bussy, čia prie la Sorbonne, čia tikrai, kur viskas Paryžius pradėjo skleisti iš ten. Bet jinai nusipirko, kaip apie vis, ar jūs skaitėt Odile? Kažkas dar neskaitėt, šitas romanas apie Paryžių. Būtinai skaitykite, nes jisai paišo ugnės gyvenimą. Būtinai čia jums turėt, nes visur, viskas, ką jis paišo per tą romaną, yra tie vietos, kur ugnė gyvendavo. Ir, pavyzdžiui, vienas brožis, kur man labai patikdavo, sakyt, kad yra prabangus kvartalė, bet jinai nuo jaunystė nusipirko vieną kambarį 6. aukšte. Ir tada niekas nenorėjo, nes vadinasi tarnaitės kambarį. Tas reiškia, apačioj didelis gražus butas ir tarnaitė turi savo kambarį be lifto 6. aukšte. Des bourgeois, c'est comme ça. Ir jinai jaunystė pradėjo šiek tiek užsidirbti ir nusipirko vieną kambarį de tarnaitė. Ir paskui kelis metus vėliau antrą, trečia ir ketvirta. Ir pasidarė super butas 6. aukšte. Ir kur matydavom tikrai stogo ant Paryžiaus. Ir atmosfera pas ugnė, niekuomet ugnė nebuvo viena. Visada kažkas palydėjo. Ir iš pat ryto jinai liepdavo mums ateit. Čia buvo kaip ašramas. Žinai, principas, kad jūs galit gyventi, miegot nemokamai, bet jūs turite atidirbti ko nors. Šlost, ko nors. Ir ugnė iš pat ryto, 7 valandą ryte, jinai pradėjo gaminti didžiulį puodą, ko nors kokie troškinys, maisto troškinys, nes jinai žinojo, kad per dieną 15 žmonių mažiausiai ateis pasveikinti, pakalbėti, diskutuoti. Jinai turi savo vertimus viską, bet ateina non-stop, kas valandą, kas nors iš Meksiko, iš Ispanijos, iš Vokietijos, iš Lietuvos, draugai, jos draugės. Amžinai yra kaip malūnas, bet labai malūnas, nes jūs galėjot pakalbėti su ją ir išmokti iš tų žmonių. Dieve, ne kasdien galima sutikti Pajarskas, šitas partizanas iš Švedijos arba kas nors, kur Borges pažįsta, arba iš Meksikos. Ir tada kažkas užsiimdavo, bet tie patiekalai buvo visada iš bednių. Tas reiškia, niekuomet nebuvo toks super troškinys su tokia mėsa ypatinga. Jinai surasdavo labai skanių dalykų, bet kur nekainuoja daug. Labai pigiai. Tas reiškia, kad jinai liepdavo atvežti vyno, kas gali, ir duonos, tai baguette française. Ir tada mes visi pasisemdavo ir turėjo ko valgyti. Tai buvo, žinot, kaip tikrai tas brožis yra lietuviškas. Ir tuoj pat pas lietuvis jūs ateinat, tuoj pat vaišina, tuoj pat duoda ko nors patiekalą. Ir šitas, man labai, aš galvoju, ta sistema super geras, tikrai. Tas atvira durį visada. Ir daug iš to gimė minčių ir buvo super, visada kažkas įdomu. Ir antrą dalyką, aš pastebėjau per visą tą bendravimą, kad jinai labai buvo už studijos, už tą, kad visi kaip studijuotų ko nors. Jinai labai žiūrėjo tą, aš manau, jos mama jau pradėjo šitą.
jos mama buvo, iš tikrųjų, aš nežinau, ar jūs tyrinėsit jos mama, bet atsargiai, jinai vienas iš pirmųjų filosofijos daktarų Lietuvoje. Čia kažkas buvo unikaliai, kur vedė Petras Karvelį. Ir aš manau, taip labai susirūpindavo. Pavyzdžiui, iš pradžių jūsų dar nebuvot, bet Lietuvoje labai skaudu buvo, Vanda Juknaitė labai aprašė apie tus vaikus, kur buvo gatvėse ir bėgdavo ir buvo be namų ir jai buvo be galo gaila. Nes sakė, Sovietų sąjungoje to nebuvo, visi eidavo į mokyklą. Jai buvo be galo skaudu, kad toks mažutis, toks 6 metukus turi valkatauti gatvėse. Šitas dingo, paskui dėka les frères de Saint-Jean, šitie vienuoliai, Švento Jono broliai, kur labai visi paimdavo, čia dar kita istorija, bet va, ir nestandartinė, jinai buvo labai gerai užauklėta, bet nestandartinė, va. Man patikdavo šitą. Jeigu Ugnė dabar čia būtų, kuo jinai galėtų įkvėpti jaunimą, kaip jūs manot? Kuo jinai galėtų įkvėpti jaunimą? Labai daug. Tikrai, gint savo tautą, žinai, gint tas turtas, kur jūs turit Lietuvoje, jinai tą padarė, tuoj pat, kada jinai buvo UNESCO atstovė, jinai tuoj pat norėjo, kad išliktų Kuršių nerija, senamiestis Vilniuje, Kaune, jinai kovojo tuoj pat už tą, suprato, kad Kaune neišvengėm, kad dingtų Versalė, metropolis tulpė kaip gaila, kaip čia nuodėmė šitie dalykai. Jinai tuoj pat saugojo, aš manau, kad sakytų, kad gerai, kad jūs esate ant mano žemė, jisai sakytų. Aš džiaugiuosi, kad jūs čia studijuojat ir jinai lieptų tikrai išmokti kitų kalbų. Jinai kalbėjo ispanų kalbą, vokiečių kalbą, anglų kalbą, lietuvių kalbą. Net rusiškai aš žinau, kad jinai galėjo trupučiuką susišnekėti. Gint kas yra. Ir aš manau, nebijot ir nekompleksuot, bet jūsų kartą nebekompleksuosit. Jūsų tėveliai buvo išspausti, negalėjo sakyti po Sibire, po Sibiro, po viso Lietuvai yra dar suvaržyti. Ir jinai linktų jums, kad tikrai nesivaržytų, kad nekompleksuotų, kad būkite tikrai didžiuotis, kad esat lietuviai, nes yra ko didžiuotis. Jūs pirmiausiai išsivadavot iš Sovietų sąjungos pirmieji, ir be ginklų, kas Dalai Lama pripažįsta irgi, žinot. Jis atvažiavo du kartus į Lietuvą, duot Lietuvą kaip pavyzdys tibetiečiams, kad galima ginti savo nepriklausomybę be ginklų. Jeigu norit, dar tiesiog galit kažką papasakot, jeigu nepaklausiau kažko noriu paminėti, tai... Apie ugnį, taip, aišku, jeigu kalbame apie ugnį, reikia kalbėti apie savo namus irgi. Senion yra prie Avignonas, nes Prancūzija yra labai įvairi ir kuo daugiau jūs važiuojate į pietus, kuo daugiau šilta, alyvuogių ir yra labai gražus regioną prie Avignono. Jūs važiuosite, jūs būtinai, jūs turite važiuoti į Senion. Ir su Cortázar,
Jiems labai patikdavo ten važiuoti ir irgi nusipirko užnieko, kaip pasakyti, už tikrai labai nebrangių tokie paštininko namai ir paskui dar visi gabaliukas. Ir tas pats, jinai pakviesdavo visi atvažiuoti ir praleisti. Ir mes matydavom tą Provencą, kilometrai, vaizdas absoliutiškai nuostabus. Ir aišku, reikėjo atlikti visą sąrašą. Jeigu jinai nebuvo su mumis, sąrašą buvo didelį. Buvom keli su Balsio, su Kristopo Mončio ir su daug lietuvių. Žinojom, kad yra tą sąrašą, bet žinojom, kad jinai grįžta tik tai už 10 dienų, tada pasisėdavom. Paskui žiūrėjom sąrašą, Dieve, kiek reikia sutvarkyti, nukirti gėlių ten, nuvalyti baseiną. Ir greit padarydavom. Jinai davė mums tikrai tą, jai patikdavo tos ilgos vakare, niekada šilta, lauke, gurkšnuoti vyno ir pakalbėti apie Cortázar. Ji man sakydavo, Cortázar, jis nemirė. Aš žinau, jis yra kur nors, bet jis nemirė. Ir man atrodo, kad aš kalbėjau apie ugnį, iš tikrųjų, aš susipažinom, kada Cortázar tik tai mirė, ne? Neaišku nuo ko, nuo transfuzijos jis gavo AIDS, yra tokia teorija, bet jisai buvo ugnies meilė, aš manau tikrai. Ir jinai nelabai norėjo gyventi be jo. Visada viskas sukasi apie Cortázar. Ir iš tikrųjų jinai išgyveno dar 10 metų. Nedaugiau. Ir atidavė maksimaliai Lietuvai, ką jinai galėjo duoti. Ir aš manau, kad jinai daug atliko per labai mažą laiką. Labai ačiū Jums už visą atsakymą. Prašau. Prašau labai. Jūs galit paklausti, jeigu yra laiko. Mes, kadangi kuriame spektaklį, turime vaidinti Ugnės tėvus. Gal galėtumėt papasakoti, kokia buvo mama ir koks buvo tėtis? Kaip aš žinau, nes aš nesusipažinau. Jie buvo dideli patriotai. Mama iš tikrųjų studijavo Voroneže, kada visa, kaip Lietuvoje nebebuvo kaip studijuoti, nes buvo tas spaudos draudimą. Ir ta mama, gaila buvo prarastas albumą. Jūs turite nuotraukos apie tėvelius, apie Petras, bet apie jo mama Veronika turite? Nes jinai turėjo, visi sakydavo, kad turėjo super akis, mėlynos akis, absoliutiškai neužmirštami. Ir Ugnė man sakė, kad jinai, jos likimas labai trumpas, nes jinai galėjo dar gyventi, bet turbūt nuo depresijos, nuo kažkas, jinai negalėjo gyventi be Lietuvos. Buvo tokie veikliai, aš nežinau, kilo tokia depresija, jinai anksti mirė, neaišku kaip. O tėtis, jis buvo super verslininkas, vienas iš tų pirmųjų, kur turėjo čia, tam teritoriją, fabriką ir didelis ateitininkas, didelis patriotas. Jis buvo iš tikrųjų mano dėdė Eduardas Turauskas diplomatas irgi. Jie studijavo kartu Voroneže ir Veronika dirbdavo Eltoj. Elta redakcijoje su Eduardo Turausko ir jie buvo tikrai bičiuliai ir aš galėsiu pateikti nuotraukos su Petro Karvelis, tas yra net filmukas, kur filmavo mano dėlė. Aš galiu jums surasti dėl muziejus, būtų labai įdomu.
Bet asmenybė irgi labai stipri, žmonės stiprus, labai, labai, bet ką daugiau pasakyti reikia tyrinėti labiau, nes... O gal galiu paklausti, kokia jinai buvo, ką jinai mėgo būtent tuo metu, kai studijavo Prancūzijoje? Kokia Ugnė buvo, kada studijavo? Jinai studijavo tokios sciences politikos mokslai ir kur duoda tikrai aukštas lygis, kaip išmokta mąstyti giliai su didelė perspektyva šitie mokslai tikrai. Ir aš manau, kad jinai po mamos mirties jinai nusprendė nebegyventi Vokietijoje, bet Prancūzijoje. Jinai atvažiavo gyventi į Prancūziją. Norėjo visiškai užmiršti tą Vokietiją. Jai Vokietija nelabai patikdavo. Jeigu skaityt tą knygą, kada tėveliai kaip norėjo, kad jinai lankytų toks licėjus, kur buvo pro-nazi ir jai nepatiko. Ir vienu žodžiu, jinai puikiai kalbėjo vokiečių kalbą, bet niekuomet nenorėjo kalbėti. Tai kažkaip... Aš manau, kad jinai buvo savarankiška ir literatūra jai patikdavo labai. Žinot, kad jinai išvertė į prancūzų kalbą daug poetų ir tą darbą Gallimard leidykla yra vienas iš stambiausia, ir jinai buvo atsakinga už rašytojų iš Pietų Amerikos ir bendruodavo su visais. Jūs turit pakviesti tų meksikiečių, jos draugai. Čia būtų gera proga tam mokykloj turėti šitą Ugnės kosmopolitizmas ir nebijot pakviesti jos draugės, prancūzės, kur turėsi labai daug anekdotės, nes jos buvo dvi, jie buvo toks visada trys. Tos draugės visada. Jie tvarkydavo jogą, lankydavo kartu, čia yra paradoksas, nes lankydavo jogą, bet rūkydavo, gerdavo nemažai. Kaip žinot, žinot. Bet aš niekuomet nemačiau kažkas, kur turėtų tokia kaip stiprybė dėl darbo. Mes galėjom pasišnekėti iki 3 valandų nakties ir gurkšnot visą naktį. Mes buvom visiškai kaput su Kristofu pavyzdžiu. Mes miegojom. 7 ryte mes girdėm tą mašinytę, tada dar nebuvo kompiuterį. Jau dirba Ugnė 7 valandą ryte, po toks naktis. Ir visada taip buvo. O kitas klausimas, kaip tuo metu, kai buvo studentė Prancūzijoje, kokios buvo mados, kaip jie rengėsi? Tos mados 60-ais mada. Kaip jie rengdavo, Ugnė tikrai patikdavo rengti labai. Bet būtent kokie akcentai vyravo pagrindinės? Spalvos, visada linksmos ir jinai ieškojo visada papuošalų ir gražios spalvos ir iš Meksikos atveždavo toks labai margos suknelės, keisdavo, mėgdavo keist. Nebūtinai prabangos, kaip ir su maisto. Ko nors, kur meksikiečiai mėgsta rengtis toks baltos marškinėlės su tokia des broderies, aš nežinau. Šitas nekarbatkos? Taip. Ir ta mada, kada jinai buvo jauna, čia buvo panašiai kaip Brigitte Bardot laikais. Toks suknelė Vichy, tas reiškia
aš nežinau, les petits carrés rouges et blancs. Višitai toks audinys su arba mažais kvadratukais. Taip. Arba, Taip, raudonai ir balti, arba... žodžiu, jie, Taip, šiuolaikiniai, labai mėgdavau šokti, kada buvo jauna, labai jazz mylėjau. Labai. Bet aš jums linksiu, kad jūs bendrau. Jeigu iš prancūzų kokių nors dainininkų, pop muzikos atlikėjų, ar jinai turėjo mėgiamą? Jinai visada buvo, aišku, su radija ir jai buvo labai aktualu šitie dainininkai ir ką jie dainuoja dabar. Aišku, buvo tie klasikai, Piaf, visi žino, Yves Montand, komunistas irgi, bet vis tiek talentinga, kur koncertuodavo į Maskvą. Labai talentingas, Georges Brassens, šitie Brel, šitie yra des dievai Prancūzijoje, aš manau, kad jai patikdavo, bet šiuolaikiniai dabar jinai būtų su jumis, jinai norėtų sužinot, kad jeigu be radijos, kad jūs pasakytumėt, ką jūs klausėt dabar. Visada dabar buvo įdomu. Jinai gyvendavo praeities, visada dabar šiandien su jumis. Šitas bendravimas buvo kažkas labai unikalios. Pilni namai, bet su autoritetą irgi, jinai buvo labai griežta. Jūs turbūt girdėjot iš Darius Kuolės, kad tu esi dabar kultūros ministras, kaip tu elgsies, stovėk, stuburas, šitaip, nežiūrėk į tavo batus. Kaip jinai kalbėdavo su ministru. O jinai buvo griežta, kada reikėjo tikrai. Ir rašydavo Kuoliui, ko reikia pasakyti apie kultūrą, nes jis buvo jauniausias kultūros ministras su Landsbergio. Ir irgi jinai norėjo būti apmokėta. Labdara, jinai sakė, aš labdaros nedarau, jeigu aš darau ko nors, jūs turit man mokėti. Aš dažnai pamačiau, man gėda mokėta, jinai prašydavo, jūs užmiršot man mokėti. Nes jis sakė, jeigu nėra galimybė, tas reiškia, suraskit. Bet nebuvo labai už. Tokie dalykai buvo tikrai griežta nes ilgai turėjo gyventi pati viena irgi, kaip moteris pati Paryžiuje ir susikurti visą tas rojus, truko laiko. O dar galiu paklausti, kokia buvo jos kūno laikysena? Ar jinai, pavyzdžiui, buvo labai ten greitai viską taip šaunai gal pabėga kažką daro, ar jinai tokia apmąsto, tada taip pagalvoja ir tada eina kažką daryti. Kokia jinai buvo iš vidaus dabar? Iš vidaus daugiau greita. Daugiau greita, taip. Aš sakyčiau, taip, kada jinai vaikščiodavo gatvėje, jinai galėjo flaneruoti, suprantat? Flaneruoti, tas reiškia lengvai prie senos upė. Labai dažnai, nes šitą Rue de Savoie, kur jinai gyvendavo, labai arti nuo senos upė. Ir yra labai arti nuo Pont Neuf, naujas tiltas, kur yra iš tikrųjų seniausias tiltas Paryžiuje. Ir labai mėgdavo žiūrėti senos upę ir tada mąstyti ir kalbėti. Ir papievis labai tą paišo. Ir kada reikėjo į veiksmą, tada labai greit. Ir greita ir net mums barė labai dažnai, kad mes lėti. Daug. Jūs su ja susipažinote ir kokiu laikotarpiu daugiausiai bendravote? Nuo 1986 iki mirties, iki 2003, kur jinai orkestravo savo mirties, kaip žinote, ta visą kažkas pasakė. Jinai
Taip, prašau, jau baigėsi pamoka. Mes iš tikrųjų labai dėkojam mūsų svečiai. Iš tikrųjų atgyja ugnė prieš akis stebint jus. Iš tikrųjų labai ačiū. Prašau, labai prašau.